Rinkos aptarimas vasarą buvo optimistiškesnis ir gyvybingesnis turbūt. Iš pardavėjų pusės buvo laukiamas pagyvėjimas. Yra ir daugiau gąsdinančių dalykų, tai antras karas prasidėjęs ar ne ir visa kita. Taip, ateina pirkėjai, apsižiūri. Čia kur tu labai piktas buvai ir ten varėjai visas posesijos? Gal ir šitas, gal ir šitas. Man taip klausant, aišku, labai stipriai įsiskiria 21 metai, bet tai čia yra normalu. Kodėl jie įsiskiria. Ir aišku, mes visi žinom, kokia čia buvo ta visa situacija, kur aukcionai, tik rinkai pasiūlyk objektą, iš karto suvalgys. Jeigu objektas neparsidavė per 1,5-2 savaitės, kažkas negerai. Tai šiais metais, kol kas turim 85 000 tų sandorių su tokiom palūkanų normom, su tokiu neapibrėžtumu, kas vyksta ekonominėje, geopolitiniai. Pirkėjai laukia, kol pakris kainos, bet pardavėjai kantrybės taip pat turi. Sveiki visi, sveiki, kas mūsų klausotės. Labas, kas nesergat. Kas nesergat, kas jau prasirgot. Kas prasirgot, kas mūsų komentuojat. Kas su šaliku lovai pragulėjot. Jo, kas galvojam čia nuotraukų įkeltim truputį iš lygos patalų, bet nekelsim. Tai žodžiu, grįžtam su mūsų podcastu. Daug gal yra ką kalbėti, ne? Ar yra kaip tik nėra? Kaip tik nėra ką kalbėti. Laiko daug laisvo, ne? Kaip ir nėra, laiko nemažai praėjo, nuo paskutinės serijos. Bet sakau, pats laiko daug laisvo turi, gal ne? Nėra dabar taip, kad daugiau laisvo laiko. Turėtum 2 vaikus ir su to laiko neturėtum. Okay. Tai jo, pakalbėsim galbūt apie šiandieninę rinką, kas šiai dienai vyksta. Jau kalbėjom ir vasarą mes. Rinkos aptarimas vasarą buvo optimistiškesnis ir gyvybingesnis turbūt, bet dabar pakalbėsim aplamai, kaip šiai dienai yra. Vasarą, kaip pasakyti, mes, čia gal ne mes, gal iš pačios rinkos, tai tokio buvo, laukimo, kad rudenį kažkoks tikėtina bus pagyvėjimas. Tai iš pardavėjų pusės buvo laukiamas pagyvėjimas, kaip iš pirkėjų pusės nuo 2013 metų laukiama krizės. Tai nei viena, nei kita kol kas nenutiko, pagyvėjimo irgi kažkokio labai nebuvo, ar ne? Taip. Bet nusprendėm pažiūrėti, kaip iš tiesų yra per sandorių skaičių, ar ne? Kaip aplamai viskas atrodo, ar tikrai yra taip jau blogai, sakykime, šiai dienai, kas liečia sandorių skaičių būtų prasme ir aplamai bendrai viso nekilnojamo turto sandorių skaičius, kaip keitėsi, pavyzdžiui, nuo 2017 metų. Tai galėsim tą paliesti ir apkalbėti, prasme, tai bus biškelė aiškiau, o ne tik kažkieno tai nuotaiko, kur aktyvų, kur neaktyvų. Dėl ko mes tai liečiam iš esmės, tai patys, manau, puikiai matome, kad ta rinka jinai dabar tikrai yra plėtėjus. Nėra jinai tokia galbūt, kas buvo pernai vasarą ar pernai rudenį, sakykime taip. Bet jau ir pernai rudenį jau ten tokia buvo lėtesnė, bet aišku, Bet manau, dar daugiau ir tų aukcionų būdavo ir panašiai, dabar kažkaip vasara pakankamai dar tokia, kaip mes ir šnekėjom vasarą, kad tikrai vyko tie sandoriai ir nemažai ir patys prasidavėm, bet dabar jaučiam tikrai tą tokį aplėtėjimą, jaučiam, kad žmonės yra vangesni. Nežinau. Ilgai labai sprendimus priminėja. Jo, ilgai sprendimus priminėja. Net aš turėjau, galiu pat 2 situacijas, iš esmės ten pusvalandį skiria, kur taip ateina pirkėjai, apsižiūri. Čia kur tu labai piktas buvai ir ten varėjai visas posesijos? Gal ir šitas, gal ir ne šitas. 4 kartus pirkėjai apžiūri turtą, kaip ir viskas logiška, taip, tą patį turtą, kad įsivertintų, išsimatuotų, ten jau viską, kad priimtų tą sprendimą ir galiausiai turim ten kažkokias kainos darybas, gausi tokia jau patau galutinę finišos tiesioji, kur skambinu pirkėjams, sakau, tai žiūrėkit, tokios sąlygos tinka, iš esmės, kur buvo jų paskutinis pasiūlymas, sąlygos tinka, galim ruošti preliminarę, laukčiau duomenų ir aš taip ir girdžiu ir gerai, tai mes dar pagalvosim, žodžiu, per savaitgalį. Kur toks, kur atrodo, kad pirkėjas pateikia pasiūlymą, gauna patvirtinimą tam pasiūlymui ir tada pats dar sudvejoja, kad velnės, tai čia jau rimtai jau reikia pirkti, tai aš manau, kad yra daug tų tokių atvejų ir tiesiog žmonės
jie, kaip pasakyt, jie yra įsibaiminę per daug šiai dienai priiminėti tos sprendimus. Iš esmės, man, aišku, dėl to banko finansavimo dvėjoja, ta prasme, čia bus viskas gerai su to finansavimu, ar gaus tą paskolą ar negaus, bet manau, kad yra tiesiog labai daug nežinomybės pas pirkėjus ir dėl to jie vaikšto, neapsisprendžia. Vat, turėjau irgi apžiūrą, kur paaiškėjo, kad ten klientas turbūt virš 2 metų ieškosi turto. Tai, ta prasme, tokių šiai dienai yra labai nemažai. Ta prasme, vangesnių pirkėjų, taip, labai ilgiau sprendžiančių. Matai, daug yra nežinomųjų, ne tik palūkanos, ar ne, bet yra ir daugiau gąsdinančių dalykų, tai antras karas prasidėjęs, ar ne, ir visa kita, tai tiesiog, manau, tokie dalykai, kai kuriuos išmuša biškelį iš rikiuotės ir priverčia susimastyti ir galbūt mažiau išlaidauti ir pataupyti tos pinigus. Čia visokie ir būkštai dėl tos pačios ekonominės situacijos, ten, žinai, gal žmonės yra neužtikrinti dėl savo, nežinau, darbo saugumo, kad ten pavyks išlaikyti darbo poziciją, pajamas ir taip toliau. Čia neveltui kiti žmonės ir prie Seimo mitinguoja. Bet iš kitos pusės yra irgi dar toks niuansas, kad žmonės gal panašiai kaip per COVID, kur buvo labai aplėtėjimas didelis, dabar tiesiog geriau laiko tos pinigus, kaupia sąskaitoj, ten, nežinau, tadagi žmonės nekeliavo, niekur nevažinėjo, prisikaupė tų pinigų ir atsiminkim, kas buvo, kai viskas atsileido, kaip žmonės tada pradėjo viską pirkti ir ant kiek viskas išsišlavė ir aukcionai buvo ir panašiai. Tai čia aišku, tikėtina, kad tas gali būti toks kažkoks atšokimas iš esmės rinkoje, kai, žinai, yra tiek daug delsiančių iš esmės ir, žinai, kažko laukiančių. Tai aš manau, jis bet kokiu atveju bus tik tai klausimas kada. Ar nusikels viskas ten į pavasarį, ar vasarą, ar tiesiog reikia sulaukti pirmo palūkanų pamažinimo. Kada tu manai bus? Tai aš tai, aišku, žinai, pavyzdžiui, žiūriu iš pirkėjų, aš visą laiką turiu savo nuomonę. Jeigu tu perki savo gyvenimui turtą, tu prasme, ten ir tu radai, iš principo patinkantį objektą, taip, kainos dabar, kaip pasakyt, yra pakankamai aukštos. Jeigu ten, žinai, lygini, ten, nežinau, su 15 metais, tai taip, kainos atrodo didelis. Taip. Bet ten, nežinau, turbūt tikėtis ženklaus kritimo, mes čia turbūt apie tai vėliau pašnekėsim, vargu ar įmanoma. Bet turbūt privalumas šiai dienai pirkti dar yra toks, kad, pavyzdžiui, maržos dabar yra tikrai pamažėję bankų. Jau ten turėjom pranešimą, 1,6 galima banko maržą susiderinti. Tai jeigu, žinai, kaip tu sakai, būtų kažkoks pirmas signalas mažinimo Euriborą, tai aš manau, kad bankai tada irgi sureaguos ir tokių maržų jau jie tikėtina nebeteiks siūlyti klientams. Bet apie bankus gal pasikviesim svečią, biškį plačiau pakalbėsim. Bet tu apie tą atšokimą, kai pradėjai sakyti, aš manau, tas atšokimas ir prasidės tada, kai pradės kristi Euriboras. Palūkanos pas žmonės vis tiek bus užsifiksavę ten 1,7, 1,6, Euriboras pradės mažėti ir tada žmonės jau gal drąsiau pradės reikšti. Ne, bet tie nauji pirkėjai, aš turiu omeny, jau jie vis tiek gaus 1,8, 1,9 mažai. Ir plus Euriboras bus vis tiek kokie 2-3%. Bendros palūkanos tikėtina gali būti panašios, tik tai žmogui bus optinė apgaulė, kad Euriboras yra mažesnis, aš mokėsiu mažiau. Taip. Būtent. Tai va, bet kas ir yra, ta prasme, tai savo perkančių pirkėjų jų yra, bet vat investuotojų realiai turbūt iš 10 vienas geriausias. Gal net ir mažesnis. Jeigu ne mažiau, tai investuotojų yra labai stipriai sumažėję, taip, aš kur matau, aišku, daugiausiai su antrinė rinka darbuojasi, tai matai, kad pagrindė ateina žmonės pirkti savo reikmėm, savo gyvenimui turto. Tai minusas vystam, kurie ten prisištampavo tų vieno kambario butukų mažų, kur pagrindas galbūt būdavo investuotojai, kur nuperka ten 30-40% tų objektų. Statybų pradžioj dar. Tai dabar iš tikrųjų jiems yra pakankamai sunku. Taip, nes iš esmės tie investuotojai, manau, jie irgi, žinai, skaičiuoja tą matematiką, už kiek jie kažkokioj stadijoje, nežinau, metų 2 bėgė tą daiktą parduotų ir tikėtina, kad ten tas pelnas yra labai minimalus, o rizika, kad dėl kažkokių, nežinau, ten, kad ir
kaip pasakyti, jeigu tau ten pelnas suinvestavus, nežinau, ten 200 tūkstančių yra ten 10-15 tūkstančių eurų, tai aš manau, kad investuotojai tai ir nesivelia. Taip. Tai yra per mažai tiesiog. Jop. Tai va, tai galim tada eiti prie skaičių visos Lietuvos, ar ne, sandorių kiek yra buvę. Tai 2017 metais visų nekilnojamo turto sandorių yra buvę 122 tūkstančiai. Tai yra tikrai tokie atrodytų kaip ir dideli skaičiai, bet žiūrint į sekančius metus, tai tas augimas po truputėlį buvo. Ir ką mes ir, man atrodo, praeitą laidą kalbėjom, kad tie metai pagal sandorių skaičių labai panašus arba nieko nesiskiria nuo ten 2017-2018, kai mes tuo metu 2017-2018, ten 2019 sakėm, kad viskas yra labai gerai, po truputėlį rinka auga, kainos irgi taip nuosekliai kyla, ta prasme. Ir panašiai. Man jau, aš pamenu, kad 2019 metais ir 2020 metų pradžiojo mes taip per labai stipriai pradėjom stebėtis tam tikrų sandorių sumom, už kiek kas parsiduoda. Ir čia toks jau biški tokia, lengva beprotybė prasidėjo. Net, pavyzdžiui, tos pačius, nežinau, ten Linkmenų ežerus, paimkime mane, ten buvo kvadrato kaina 1,8 ir po to pasidarė 2000 kvadratai. Ir mums atrodė 2000 kvadratai jau čia labai daug. Kai tas 200 eurų per kvadratą, patrojo. Jo, bet apie kainas gal tada vėliau, dabar apie sandorių skaičių, tai 2017 122 tūkstančiai, 2018 121 500, praktiškai sandorių skaičius toks pat, 2019 129 700, 20, kur jau irgi sakėm, kad ar ne, tokie pikiniai metai vos ne. Tai čia ir buvo po koronos. Ne. 21 korona, ne? Tuoj pasakysiu. Tai 20 129 tūkstančiai tie patys, nes vis tiek buvo sandorių skaičius pakritęs labai kovą, balandį, gegužę, ten birželį ir po to jisai tik atsigavinėjo. Tai va to 121 metai buvo patys rekordiškiausi, kai sandorių skaičius buvo 160 tūkstančių. Ten visi ir vystytojai kiekvieną mėnesį rekordinį ten pradėjo turėti. Paleisdavo projektą, pabaiga už metų, bet jį realiai visą išparduodavo ten per porą mėnesių. Tai kaip ir pasisekė, kas nestabdė statybų po koronos, netikėjo to visų procesų, tai tie, aš manau, labai išlošė. 22 metais jau buvo pakritimas. Tai tie, kurie bankrutavo 20-ais ir po to viskas atšoko ant tiek stipriai, tai kas jiems galvoj turėjo dėti. Kai pasistatė namai, kokie ten 20-ais jie bankrutavo. 20 metais, kas tiesiog nusprendė, gal nestatysiu, gal parduodu sklypą tiesiog kažkam. Tai buvo tokiųgi, atsimeni, kai prasidėjo korona, daug kas ir buvo. Gerai, nepertraukinėk, nes čia, žinok, supyks žmonės. Gerai. 22 metais buvo 130 tūkstančių, tai realiai tokie patys kaip 20 metais, 19. O 23 kol kas rugsėjo mėnesį, su rugsėjo mėnesiu turim 84 600, tai jeigu taip išdalinti po mėnesių vidurkį, tai panašu, kad jeigu taip tendencija tęsis panašiais skaičiais, tai tikėtina, kad metų gale bus tarp 100-110 tūkstančių sandorių. Čia kalbam, aišku, apie visą Lietuvą, ne tik apie Vilnių. Tai bet dabar 16 ir 15 metų sandorių skaičiaus neturim. Tiesiog čia yra šitie duomenys iš registrų centro, jie yra viešai prieinami, galima pasižiūrėti. Tai man taip klausant, aišku, labai stipriai įsiskiria 21 metai, bet tai čia yra normalu. Kodėl jie įsiskiria. Ir aišku, mes visi žinom, kokia čia buvo ta visa situacija, kur aukcionai, tik rinkai pasiūlyk objektą, iš karto suvalgys. Jeigu objektas neparsidavė per 1,5-2 savaitės, kažkas negerai. Taip. Gal kaina 30% pridėra. Yeah. O žiūrint visus kitus metus, iš esmės tai atrodo, kad stabilumas toksai. Stabilumas su lengva kažkokia augimo tendencija, ten turbūt kelių procentų ar ne. Ir žiūrint, kad šiais metais, kol kas turim 85 tūkstančius tų sandorių, su tokiom palūkanų normom, su tokiu neapibrėžtumu, kas vyksta ekonominėje aplinkoje, geopolitiniai, tai aš manau, kad čia yra labai normalu, čia nėra, turiu meni, kad žmonės gali būti, kad pirkėjai susidarė įspūdį, nes paklauso tik tais vystytojų kalbų,
ir vystytojų paėmė tik tai statistiką, kur ten vystytojai buvo, kad oi čia 3 kartus sumažėjo pardavimai, žinai, bet tik tais pirminiai rinkoje, bet tik naujų objektų, naujų būtų daugiabučiuose. Šiaip man į tuos skaičius pažiūrėjus, palyginus ten kokiais su 2017 ar 2018 metais, man atrodo, kad skirtumas šiaip nemažas yra, bet mane ramina tie kiti skaičiai apie būtent Vilnių, prie kurių dar prieisim. Tai ten jau mane nuramina ir matau, kad tikrai viskas labai pakankamai normalu palyginus, bet jeigu jo žiūrėti visos Lietuvos, bet vėlgi tada gali atsakyti klausimą, kodėl, žinai, tas skirtumas toksai, tai aš manau, kad mažesniuose miesteliuose irgi ten žmonės skolinasi ir ten dar jautriau galbūt yra tas palūkanų pakilimas ir visi tokie nežinomieji. Ten baigštesni, man atrodo, žmonės galėtų būti ir taip toliau. Tai šiaip žiūrint, buvo čia ir vystytojų komentarų ir šiaip žiūrint, pavyzdžiui, prabangaus nekilnojamo turto sektoriuje, tai ten iš esmės nelabai pokyčių. Nelabai ten pokyčių yra, ten tik tais pasiūlė gerą daiktą ir, ta prasme, jisai, kaip pasakyti, parsiduos, tai rinkai to reikia ir ten kažkokio sumažėjimo ten tikrai nesijaučia. Nes ten ir, kaip pasakyti, žmonės, jie tikrai nesifinansuoja, perka iš savų pinigų, ta prasme, iš savų lėšų, ten ir jokių problemų. Kuo mes einam turbūt žemiau, į žemesnę sumą, tuo turbūt yra žmonėm, kaip pasakyti, skaudžiau pakilęs Euriboras ir jiem yra sudėtingiau. Ta prasme, ten, žinai, šeimos tas biudžetas ir taip jisai nėra kažkoks labai didelis. Ir jeigu ten, žinai, tu pasižiūri, kad tau ten palūkanų suvalgys pusę jo arba daugiau, tai tada tikrai kelia klausimą. Bet kol kas sandorių skaičius sumažėjęs, taip atrodo, bet kainos tikrai nesumažėjusios. Ir nuo 21 atrodo, kaip ir tas skaičius sandorių labai krito, sakykim taip, bet kaina, aš sakyčiau, visai nekrito. Tai manau, kad pirkėjai laukia, kol pakris kainos, bet pardavėjai kantrybės taip pat turi ir pardavėjai niekur neskuba, ta prasme, ir jie tikrai linkia palaukti. Tai mes kalbam turbūt ir apie vystytojus, kurie realiai laukia. Taip. Kiek Avulis laukia su pilies apartamentais, kad kainos pakilo? Tai aš galvoju, kada jis buvo pakvietęs tą pristatymą. Aš atsimenu, kad ten daug tuščių būtų stovėjo, bet visada Avulis sakė, palaukit. Ir ant to viso tokio rinkos kilimo, viskas išėjo. Nes ten, aš atsimenu, turbūt, kai buvo toj lokacijoje, ten turbūt kainos vidurkis iki 3000 naujos statybos, pas jį ten buvo apie 4 už kvadratą, dalinė apdaila berods. Ir tik tais, kai rinka priaugo, tada tą projektą išsipardavė. Bet esmė, kad ir pirminiai rinkoje pardavėjai laukia, ir antriniai rinkoje pardavėjai laukia, kaip pasakyti, streso nėra. Taip. Visi jaučiasi pakankamai ramus. Aišku, kažkokį stresiuką gali pajausti tie, kas galbūt yra kažkur rezervavę turtą arba galbūt, keičia iš mažesnio į didesnį ir tiesiog, kaip pasakyti, turi parduoti, bet ten... Bet preliminariuose irgi pakankamai lankščiai visi vieni į kitus pasižiūri. Jo, ir ten į tos terminus, iš esmės ir vystytojai, jeigu ten klientas kažkiek vėluoja, irgi nedaro tragedijos, ta prasme, kaip sakyti, visi susikalba. Taip. Tai nėra streso, kad čia kažkas labai dabar puls mažinti kainas, kad išjudinti. Aišku, kur tikrai nelikvidus turtas ir jau metus galbūt ir šiai būtų parsidavinėjęs normalioje rinkoje, tai turbūt tokį galima tikėtis pigiau nupirksiu, didesnę nuolaidą ir panašiai. Ir aišku, kartais labai retai, ten nežinau, iš 100 koks vienas variantas pasitaiko, kur iššoka ten kažkokia, tokia gera kaina. Taip. Bet į tą patį rinką labai greitai suvalgo, tai tarsi ten nebelieka. Jo, bet, pavyzdžiui... Čia tokių, didelis keriai žmonių yra laukiančių, kurie tik, laukia mėsos, kad įdėtum kas nors šviežią mėsą. Pavyzdžiui, kad... Senoje statyboje, tai matau, kad konkurencija ten tikrai pakankamai didelė. Jeigu tik tai normali kaina, pačiam irgi tekia ten su keliais pirkėjais apžiūrose sudalyvauti, tai mes ateinam, prieš mus buvo pirkėjų ir po mūsų dar ateina pirkėjų, net ir šiandieniniai rinkoje, ta prasme. Tai sena statyba, jinai tikrai nelabai, manau, jaučia ten to, kaip sakant, kažkokio rinkos aktyvumo sumažėjimo. Ir gal ir...
sena statyba, bet ir ryšant irgi prie tam tikros dar kainos iš esmės, nes mes matom ir įmonės sandorius, kur iš principo ten iki 100 grubiai 40 turbūt tūkstančių, nuo 2 iki ten 4, pavadinkim, kambarių, kur eina, ar ten kažkiek naujesnė statyba, nu ten 2005 metai ar sena statyba. Tai vat, tų objektų daugiausia turbūt šiai dienai prasidėjo. Gerai, gal biškai nuklydom, nes mūsų ir komentatoriai dažnai sako, kad nuklystam, bet mėgstam tiesiog šnekėti, tai gal pratęsim. Gal tu mūsų įvėžęs gražiai. Apie būtų skaičius galim pakalbėti. Vilniui būtent. Tai mūsų operatorius uždės čia skaidrę, kad ir žmonės matytų. Tai dabar. Tai žodžiu, 2019 metai, ar ne, matom kaip galiu ir jums, kolegos, parodyti. Tai matom, kaip čia 2019 metai atrodė, 20, 21 rekordiniai, kur buvo būtų skaičius praktiškai visais mėnesiais po 1000 ir virš 1000. 22 metai jau buvo pakritimas ir 22 metai iš tiesų panašus į 23 pagal sandorių skaičių. Nes 22 metų tokia labai, atrodo, pakankamai stabili kreivė. Ta prasme, nėra kažkokio labai išsišokimo ir labai sumažėjimo. O 23 matom, kad Liepa labai buvo nukritimas. Mes ir tą, man atrodo, per savo laidą šnekėjom, kad Liepa tikrai buvo neaktyvi ir daug kas tikėtina, kad atostogavo, taip mes manėm. O rugpjūtis bent jau pas mane, nežinau kaip pas jūs, buvo tikrai išpardavimas ir Liepa tie objektai, kur stovėjo, rugpjūtį pas mane visi išsipardavė. Pas mane Liepa, aišku, buvo sandorių, bet... Aš rugsėjai pasitikau atvirai kalbant su 0 objektų, nes viskas per rugpjūtį pas mane buvo parduota. Tai vat. Bet jeigu ir yra tų objektų dabar rugsėjai, jie labiau stovi. Pavyzdžiui, aš kažkiek turiu tų objektų, bet aš dabar irgi jau yra keletą objektų, bet tikrai yra ir dvibutis namo. Tai dėl dvibučio namo šiaip į savaitę po apžiūrą turiu. Nors galbūt neblokuotas prie sienų? Blokuotas per garažą, bet kaina virš 300 000, bet ten žmonės žiūrisi savo ir pakankamai skubiai ieškosi ir taip toliau. Bet būtai ir naujai įrengti. Vėliau gal papasakosiu. Galėsi pasižiūrėti krepšelį. Ne, tokių kainų. Tai tokie dalykai. Būtai nors ir naujai įrengti, bet tikrai kai kurie stovi ir mažai apžiūrų. Bangom gal netgi tokiom, kad pradžiai mes ar ne Pašilaičiuose panašius objektus pasileidom 3 kambarių. Pirmą savaitę ten gal bendrai per abu objektus gal 6-7 klientai apsižiūrėjo. Toks atrodo, žinai, laukia klientų srautas kažkur, pasirodė objektas, visi praėjo, pasižiūrėjo. Ir kažko laukia po to. Kažko laukia ir tai... Aš irgi esu pastebėjęs, aišku, čia vieną objektą pardavinėjau, tai turėjau čia per... turbūt dabar jau mėnesį laiko, gal 10 apžiūrų, tai taip palyginus visai nemažai. Tai 50% iš jų vos net ten atėjo žiūrėti, perkant iš nuosavų lėšų, kas, šiaip Vilniui mane net kažkiek gal nustebino iš esmės. Bet ten pagrindė ateina tėvai pirkti vaikams turtą. Ūkininkai prikopia pinigų ir jie po to išsileidžia. Kita dalis, aišku, ateina su finansavimu, bet ką vėlgi mes matom ir iš tų vykstančių sandorių, tas objektas yra labiau centriniai miesto dalyje, tai ten iš esmės tų objektų trūksta ir jeigu yra kažkoks naujesnis daiktas centriniai miesto dalyje, ten jisai tikrai irgi pakankamai susilaukia daug dėmesio ir greitai parsiduoda. Kas jau eina toliau nuo centro, jau tas pardavimo laikotarpis irgi jisai yra ilgesnis ir tų pirkėjų tai dar gali būti mažiau. Pagiriuose rinka labai aplėtėjus. Iš tų 5 gyventojų ten gal... Turiu butuką, pradžiai žiūrėjo tie vietiniai, bet dabar jie baigėsi visi vietiniai. 2 vietiniai. Dar kalbant dėl sandorių skaičiaus, tai pavyzdžiui, 2019 metais, ar ne, kurie irgi kalbėjom, kad augimo metai ir viskas yra tikrai gerai. Tai, pavyzdžiui, būtų Vilniuje 934, 900 ten kovo 909 berods ir panašiai. Tada 200 metai buvo covidas nuo kovo mėnesio ir tikrai sustojimas ir buvo netgi prastesni mėnesiai nei šių metų.
prastesni rodikliai. Matau, kad kreivė panaši kaip šių metų, COVID to laikotarpio. Ne panaši. Nukritimas tas. Ne, tai 20 metais, jeigu buvo nuo kovo mėnesio pakritimas 200 sandorių mažiau nei šiais metais. Bet Liepa, aš turiu mintį, buvo pakritimas šiemet. Liepa, tai, matai, Liepa jau po to daug COVID atlaisvinimų buvo ir viskas jau pradėjo po truputėlį kilt. Tai bet jeigu 2019 pažiūrėti, tai, šiaip tai labai panašu, pavyzdžiui, balandis, gegužė, tai sandorių skaičiai praktiškai vienodi su 23 metais. Žodžiu, nieko kritiško čia nebuvo. O jeigu žiūrim rudenį ir irgi lyginam 2019 metus ir 23 rudenį, tai irgi 23 metais rugsėjai buvo 880, o 19 993. Tai 100 sandorių skaičius. Tai čia tikrai nėra kažkas baisaus. Tai tikrai nėra baisaus. To labiau, kad, kaip sakau, ir vyksta tų pardavimų. Ta prasme, aišku, čia gal visi buvo įpratę prie tų didžiulių sandorių skaičiaus ir vystytojai buvo. Kad viskas labai greitai parsiduoda. Taip, o dabar tiesiog, kaip sakau, viskas yra, gal dabartiniam laikotarpiu yra truputį lėčiau nei būdavo standartiškai 19 metais, kaip pavyzdys. Aš kažkaip įsivaizduoju. Aš manau, dabar apstos tas pardavimų darbiškai turėtų. Aš irgi, į metų gal norėjau pasakyti, kad prognozuočiau, kad šiek tiek tą kreivę, tas kilimas, jisai gali tiesiog apsilyginti tiesę kažkokią arba kažkoks dar pakritimas. Aš tiesiog pagal matydamas pirkėjų kažkokias emocijas, toliau ten visokius komentarus viešoje erdvėje, nes žmonės labai daug prisigaudo tų žinučių. Aš tai žiūriu tiesiog dar į naują statybą, nes metų pradžia, atsiminkime, kad buvo daug sandorių iš naujos statybos, daug ten šiaurės miestelį tų visų pardavimų įvyko ir panašiai. Ir dabar matau, kad vystytojai neskuba ten pasileidinėtų savo projektų ir panašiai. Ir atsiminkim, kad nuo kitų metų įstatymas atsiranda, kad jie turės įrengtus jau tik tai parduoti sandorį. Tiksliau neįrengtus. Įrengtus, brokeris įrengtus. 100% įregistruotus turės tik tai pardavinėti, ką reiškia, aš jau dabar matau, kad vystytojai, jeigu pasileidžia projektus, uždeda 2 metus jau beveik terminą. Tai ką reiškia, kad tik daugiausiai, didelė tikimybė, kad bus tik 25-ais, pavyzdžiui. Tai link kur mes vedam, ar ne, kad pasiūlos vystytojai sąmoningai nedidins ir ta pasiūla tikėtina, kad jinai išliks panaši arba gal netgi kažkiek pasitrauks. Norinčių gali būti didėti. Ir tai neleis, ta prasme, kristi kainoms. Mano tai tokia nuomonė būtų. Tai dabar aišku visi mato, kad vystytojai yra paleidę, ten kažkur dovanoja parkingą, dovanoja sandėliuką, dovanoja ten medžiagų įsirengimui, ten kažkokiai sumai. Žodžiu, yra visokio tipo tų pasiūlymų, kurių turbūt vertėtin yra nuo kelių iki 14 tūkstančių eurų. Būtinė technika ar sandėliuk? Mačiau, man atrodo, Bajoras vienas projektas ten. Tai yra ir Teslas, kas dovanoja. Bet turiu omeny, yra tų pasiūlymų, turi dalyvauti tam rate. Gali būti, kad ties tais pasiūlymais, kaip pasakyti, dauguma stengsis ir apsiriboti tų vystytojų ir tiesiog laukti to, kaip pasakyti, didesnio kažkokio aktyvumo, to labiau, kad vis tiek, kaip pasakyti, turi projektą dabar paleidę, kurį vysto, dar jo pabaiga yra tikrai ne šiais metais ir ne kitais. Tai žinai, jeigu ten į mėnesį, kad ir po kelis butus parduoda, ten, nežinau, iš 150 butų, tu jau gal dabar esi pardavęs 30, tu kiekvieną mėnesį ten, gerai, parduok po 10 butų, tau yra per akis, kad tu iki statybų pabaigos visą daugiabutį būtum išsipardavęs. Ir jie manau, kad čia streso tas lygio. Pavyzdžiui, pavyzdys, žinai, projektas Verkių sodas. Jie kainas labai užkėlė to projekto dabar ant paskutinių likučių. Ir jie per mėnesį, man atrodo, aš taip spėju, kad jie parduoda nuo kokių 3, nuo 2 iki 4 būtų galbūt. Bet jie parduoda per rent-to-buy viską. Ir parduoda tikrai už kosmosą, bet tai pačiam vystytojui tai savo pardavimų skyrių reikia išlaikyti, ta prasme, reikia savo biurų išlaikyti ir jie po truputėlį pardavinėja tos butus ir parduoda tikrai už kosmosą. Ir perka. Tai po to irgi gal, žinai,
likučiai kažkokie, kur liks kažkokiuose projektuose irgi kainos nebus mažinamos, bet rent to buy dar kažkas. Nes, kaip pavyzdys, tas pats Haneris, ar ne, tai naujamiestį vieną projektą gavo statybos leidimą, bet ten neaišku, kada pradės statybas. Vilkpėdėjai, man atrodo, irgi gavo statybos leidimą berots, ten gal vienas ir tas pats projektas, man atrodo. Ne, ten skirtingas, žinok, jo. Tai niekur esmė, kad jie ir paskelbė, kad šitoj tokioj neapibrėžtoj situacijoje neskubės su statybom. Statybų pradžią padiktuos rinkos aktyvumas. Buvo, žodžiu, turbūt praškai kiekvieną vystytoją galima paimti atstovą. Ir jie visi komunikuoja, kad ne, čia tikrai neforsuos projektų turi dar ką parsidavinėti. Tai faktas nėra ten skubės nuės. Jeigu, aišku, jie turėtų savo krepšelėje nulį, viską išparduota, tai tada, manau, tai pradėtų statyti. Taip. Kitas dalykas, Vilnius nėra guminis, klipų trūksta ir gerų klipų trūksta ir aš manau dar... Tai klipų jie ieškosi ir jie perka. Ieškosi, bet jau beveik nebėra, nėra ką pirk žmonėm tiesiog. Visada atsiras, manau, kažkur. Atsiras Vilkpėdė. Nugriaus dar kažką. Konversija kažkokio seno, žinai. Tai čia manau, kad čia jų galvos skausmas, tai gal jie testuoja ir dirba. Bet manau, kad vis tai jo stipriai ribos tą tokią naujų projektų pasiūlą rinkoje. Dabar kas yra paleista, statysis, kai ten pavyzdys bus projektus kažkokius jau link galo 80% bus pardavę, tada pradės kažkokio judinti. Nes, pavyzdžiui, kad namai piktų, aš irgi nematau šansų, ta prasme, nes statybos jos nepinga, aš su statybininkais su kuo pakalbu, ta prasme, tai sako, tikrai darbų turim. Aišku, gal jau ne taip, kad metams į priekį, bet pusmečiui, artimiausiam ten, sakykime, 4 mėnesiam, tai turi darbų visi ir ten... Ne, tai jo, vis tai išneka, kad jiem dabar skubėt, kai taip, statybų kaina yra pakankamai aukšta, visokie infrastruktūros mokesčiai, tai dabar nuo kitų metų dar, aišku, jiem išilgės pas projektų užbaigimas, nes reikės 100% priduoti, tai kam čia dabar forsuoti, ta prasme, kai pirkėjai vaikšto, žiūri, ir kažko laukia, ir dėlsi iš esmės. Tai... Jo, tai ką, žinutė mūsų kaip ir aiškiai, kurią norėjom perduoti, kad, žodžiu, lyginant sandorių skaičių nėra kažkokios tragedijos. Palei visą Lietuvą žiūrint, tai jo, atrodo kaip ir galbūt nemažas pakritimas, bet jeigu Vilnių žiūrint ir būtent butus, tai nėra kažko tai labai tragiško. Tragiško nėra, yra tik aplėtėjimas, kurį patys mes irgi jaučiame ir galbūt ir prognozuojam, kad tas aplėtėjimas jisai nesibaigs dabar ir nesibaigs čia po savaitės ar 2. Jo, tai atvirai kalbant, taip laisvo laiko brokeriai šiai dienai daugiau turi, kas liečia apžiūros. Tai va, bet yra kaip yra. Bet kaupiamės tai bombai. Bet mes manom jo, kad tai yra kaip ir per COVID buvo, žmonės taupo pinigus, dirba bet vėlgi, žinai, iš kitos pusės taupo pinigus, bet rugsėjo mėnesį oro uoste, ta prasme, žmonės laukia po 2-3 valandas ir lėktuvų į Turkija, Egiptus ir visa kita skrido. Galbūt čia gera mintis pastebėt, gal perka visi Ispanijoje dabar turtą. Ne. Jeigu aš tu ir jisai neperka, reiškia visi neperka. Dubajų, Kiprė, Bulgarija gal. Aišku, dar pridurti, kad iš esmės mes ir matom, kad ir pirkėjai mato, kad rinka iš pardavėjų rinkos pasikeitė į pirkėjų. Dabar, kaip pasakyti, pirkėjai gali ateiti, pasižiūrėti, dėrėtis, diktuoti sąlygas, terminus diktuoti, bet dažnai diktavimas, ką mes ir šnekam, kad kantrybės turi tiek pirkėjai, tiek pardavėjai ir pardavėjai kol kas išlaiko tą savo kainas. Bet jeigu, žinai, ateina racionalus pirkėjas, pasidara ten, nežinau, ten 1-2% ten nuo kainos susidarina kažkokią nuolaidą ir iš esmės ir viskas, ir perka, ir pasiema bankę 1,6 maržą. Ir komentarai, žinai, buvo čia po kažkuria laida, kad jūs sakot, kad čia kainos nekrinta ir panašiai, ir atėjau 10 000 nusidėrėjau. Tai taip, jeigu turtas kainuoja 300, 200 000 ir jeigu jisai buvo pervertintas ir padarė jums ten 10-20 000 eurų nuolaidą, tai viskas realu, bet reikia faktų, kad koks objektas,
kokia kaina buvo ir panašiai. Bet, gali būti, kad ir 50 000. Bet nuo objekto, šiaip jeigu tas objektas yra, sakykime, ten nuo kokių 130 iki 200 000, tai jeigu ten nuolaida padaroma 3-5 tūkstančių eurų, tai nėra kažkas tai baisaus, ta prasme, ir kažkas čia, nestandartinio, ta prasme, tai, bet aišku, kiti pirkėjai to nesitikė, būna, kad jo, sako, va, padaro nuolaidą ten 1000-2000 ir panašiai, bet net ir piko tais metų laiku, ar ne, kur buvo piko, sakykime, 21 metų, kai rinka labai ant bangos buvo ir buvo objektų kaip ir likvidžių, bet tikrai jau ten užaukštinta kaina būdavo, nes gal jau taip atrodavo, kad viską įma už bet kiek, tai būdavo, kad ir ten padarai ten 5000 eurų nuolaidą ir panašiai. Tai... Įdomu, metų gale nagrinėsim mūsų kainas, ką mes spėjom, pasižiūrėsim, kas atspėjo, kas neatspėjo. Bus įdomios prognozės kitiem metam. Bus įdomios, ką paprognozuosim. Bus sunkiau prognozuoti. Kitiem metam dabar paprognozavom, kas rinkoje šiai dienai, kas vyksta, kokie sandoriai, kiek tų sandorių yra ir kas numatoma kitiem metam dėl tų sandorių. Taip. Tai va, tai... Tai kol kas ačiū turbūt, ar ne? Kol kas spauskit laiką ir rašykit klausimus. Jau neprašykim, kad subscribintų, nes mums sakė vienas žiūrovas, kad reikėjo pradžiai paprašyti, tai... Ne, bet šiaip patys pakomentuokit, ką jūs dabar įsivaizduojat rinkoje, kaip jūs įsivaizduojat tą rinką, kaip jūs galvojate, tie sandoriai kis, nekis, ar jie kris dėl tų pačių kainų. Paprognozuokit jūs komentaruose, ką jūs galvojate, ar tos kainos kris, nekris. Galite temų pasiūlyti, galite laišką parašyti su temom. Šiaip būtų, nežinau, tiek laiko turim daugiau dabar. Įdomu galbūt kažkokią išgirsti įžvalgą, kaip kažkas gyvena kažkokiam mažesnė miestelį, kaip ten jaučia tą rinką. Tiesiog įdomu, mes pagrindę dirbam ir kvepuojam Vilnium, tai mes apie Vilnių daugiausiai ir šnekam, nors palėtėm kažkiek ir visos Lietuvos sandorius, bet įdomu, kaip ten apie mažus miestelius aš jau girdėjau, kad sakė, Utenoje žmogus įsirengė ir ten atsiperkamumą turi gal 12%, man atrodo, ten... Utenoje? Nes ten nėra pasiūlos. Nėra pasiūlos. Tai gerai, čia kita tema. Tai ačiū kažkur jau. Į apžiūrą lėkiu. Tai ačiū. Ačiū jums ir iki. Iki greit.